Sveiki. Ir vėl atėjo tas laikas, kai bus įvertintos praėjusiais metais labiausiai pasižymėjusios Lietuvos asmenybės. Šį vakarą vyksta Delfi Titanai 2023 ir šį vakarą bus išdalintos 7 Titanų statulėlės tiems, kas sulaukė didžiausio visuomenės dėmesio. Šį vakarą taip pat bus įteiktas ir specialus apdovanojimas, tad visą vakarą kviečiu leisti su Delfi bei pasiklausyti įvairiausių žmonių įžvalgų, kogi reikia, norint būti tikrų Titanų. Praėjusi metai apskritai buvo labai kupini iššūkių tiek visam pasauliui, tiek žurnalistams, žiniasklaidos atstovams. O kokie buvo metai Delfi redakcijai? Delfi redakcijai viena vertus metai buvo labai pilni iššūkių, labai sunkus profesinė prasme, nes ir emociškai buvo sunku, ir daug darbo buvo labai, nes teko dirbti ir keletą mėnesių apskritai 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę, tai vadinasi, tai tie patys žmonės, kurie visą tai darė dienomis ir naktimis. Kita vertus, tai parodė dar sykį, kokia susitelkus yra redakcija ir kokie mylintys darbo yra savo profesijos atstovai, žurnalistai, operatoriai, fotografai, visi iš esmės redakcijos žmonės. Man didelė garbė šį titaną įteikti Ukrainoje kariaujančiam Lietuvos kariui Karliui. Kad išlaužti bet kokį karą, mes iš tikrųjų turim labai labai visi susirėmti. Jeigu jūs nenorite siūsti savo vaikų į karą, jūs turite išmokti daryti tą patys. Slavą Ukrainai! Koks jūsų pagrindinis tikslas? Pagrindinis turbūt ir liko toks pats, apie kurį ir kalbėjau per interviu, kad jie neatėtų pas mus. Tai yra mūsų visų karas? Taip. Kodėl svarbu turėti tiek politikoje, tiek apskritai gyvenimą platų akiratį? Aš manau, kad šiandieninis pasaulis yra labai kompleksiškas ir jokių siaurų žinių nepakanka, kad suvoktume įvairius procesus nuo karų iki ekonominių, socialinių tendencijų. Tad kiek įmanoma platesnis akiratis užtikrina, kad priartėjame maksimaliai prie tiesos. Tad akiračio plėtra, aš manau, yra būtina sąlyga bet kurios srities specialistų, bet kurio amžiaus žmogui. Šis žmogus paukoja didžiausią dovaną per mūsų visų laisvės. Jis yra paukojo Ukrainoje, Mariupolyje, dirbdamas savo darbą ir norėdamas mums ir visam pasauliu parodyti, kas vyksta karo niokamoje šalyje. Titanas atitenka man kaip Vedaravičiui. Kokia buvo jo misija šiame gyvenime? Man tas, manau, veikė labai daug skirtingų dalykų, bet esminiai jo dalykai, matyt, buvo surasti žmonės, sudėtingose situacijose ir parodyti tas istorijas. Ir surasti tą raktą į žmonių širdis ir galbūt pasiūlyti mum patiem atrasti, kaip mes galim padėti tokiem žmonėm ir padėdami kitiem be abejo galim padėti ir patys sau. Koks tas nematomas jo indėlis, kaip jūs galvojate, tą visą kovą už laisvę? Aš manau, kad man tas mokėdavo papasakotas istorijas, bet dar labiau aš tikiu, kad tos istorijos, jos kažkaip tai įsilieja į žmonių gyvenimus, tampa savitą istoriją, tarsi legendomis, kurios gyvena paskui toliau. Ir tos istorijos, vienai per kitaip gyvendamos, jos padeda žmonėms ir paskleidžia tas idėjas, tas mintis, ta realybė, kokia ten yra. Tai, Laurynai, įvertinimas iniciatyvos nominacija ar buvo labai netikėta? Man visiškai netikėta, žiauriai netikėta, bet ačiū Dievui, kad spėjau suvokti, kad tai nėra apdaunojimas asmeniškai man, kad tai yra apdaunojimas turbūt apskritai visom savanoriškom misijom, kurios Lietuvoje įvyko. Apdovanojimas visiems žmonėms, kurie puolė savanoriauti, dalinti savo namais, dalinti savo maistu, dalinti savo šilumą. Ir būtent todėl aš ir palikau Delfiją, Lietuvos žiniasklaidos, vienam didžiausių lyderiui, tam, kad jisai toliau palaikytų tą dvasę ir tą vieningumą žmonių.
Tai aš labai nustebęs, atsiprašau, kad nepriėmiau, bet nepriėmu, nes supratau, kad tiesiog mane pasirinko kaip tam tikrą simbolį iš tų iniciatyvų, bet jis yra lygiai visų, kiekvieno, kurie skambina, kurie aukoja, kurie bendrauja su silpnesniais nei mes šiuo metu, su labiau nuskriaustais, ir esu be galo dėkingas, ačiū Jums. Iš kur Jūsų visų redakcija, ar ne, Delfi.ru redakcija semėsi ištvermės? Na, mes gyvenome beveik metus laiko karo pašonėje, ne, Jūs buvote, na, tie žmonės, kurie nuo pat pradinės karo pirmos dienos informavote visą rusakalbę auditoriją, na, teikėte tas naujienas žmonėms, kurie, na, galbūt gyveno tos propagandos, ar ne, apsuptyje. Na, mūsų redakcijoje taip pat atvykė žmonių iš tos pačios Ukrainos, ar ne, Baltarusijos. Iš kur tos ištvermės tokios reikia pasisemti? Mintis Jūsų klausime buvo paskutinė apie tos žmonės, kurie iš įvairiausių šalių. Tai vienas dalykas galbūt dėl to, kad jie iš tų šalių, iš Ukrainos, Baltarusijos, Rusijos ir aš iš Lietuvos, mes galbūt matom ar bandom kažkaip žiūrėti ir matyti tą bendrą vaizdą ir suprasti, kas vyksta ir papasakoti apie tai mūsų žiūrovams ir skaitytojams. O antras, o galbūt ne antras, o irgi pirmas labai svarbus veiksnys ir dalykas, iš kur mes semėmės, jo? Nu, tai aš čia vienareikšmiškai galiu pasakyti iš Delfi, nes didžiulis kolektyvas, TV portalas žmonių, be kurių mes tikrai nieko nepadarytume. Ar politikas gali būti nuoseklus ir ar įmanomas nuoseklumas politikoje? Kiek tai įmanomas? Nu, politika šiaip yra rimta politika, yra nuoseklus reikalas. Tai jeigu ją bandai rimtai užsiimti, tai turi būti nuoseklus, čia nieko kitaip nebūna. Koks tas nuoseklumo receptas? Na, vis tiek mes esame galų galio žmonės, ar ne? Ir kartais nuo tų savo tikslų gal taip nuosekliai ir nepavyksta laikytis. Nu, aš tai bent pats, nu, taip sakant, pats savo, ką visą laiką keliu klausimą. Ar aš matau kažkokią tai strateginį tikslą ir ar suprantu, kokią strategiją gali padėti to tikslo siekti. Tai jeigu taip suformuoji savo matymą ir savo mąstymą taip sudėlioji, tai tada nesunku būti ir nuosekliu. Kas Jums asmeniškai reiškia atsidavimą, kaip Jūs įsivaizduojate atsidavimą ir kas apskritai yra atsidavimas? Iš tikrųjų, tai prisipažinsiu, kad labai daug galvojau, ruošiausi, ką čia tokio protingesnio pasakyti. Na, nežinau, iš tikrųjų, atsidavimas, tai aš manau, kad yra tokia pakankamai bjauri būsena, kuri tave degina lėta ugnimi, tačiau tu tiesiog negali kitaip. Tai aš galvoju, va, tikrai, kad tas atsidavimas, aišku, man labai, nu, ir netikėta, ir labai malonu, kad aš įvertinta esu šitaip, bet manau, kad mes visi turėtumėm bent tam laukia, kuriam aš dirbu, tai vieni tiria su atsidavimu, kiti padeda aukom, o treti rašo apie tai su atsidavimu. Tvarumas versle, ar ne? Kiek tai yra svarbu būti tvariam verslui? Tai šiuolaikinis tvarumas, jeigu žiūrint apie tvarumą ir kodėl verslas turi būti tvarus, tiesiog kito kelio net nėra. Tai tvarumas net ir mes dabar, kadangi linksniuojam tai kaip tam tikrą, gal, sakyčiau, kaip madą, kas tai nėra visiškai mada, tai yra tiesiog būtinybė. Ir tie verslai, kurie dabar juda tvarumo keliu, bus žymiai lengviau pasiruošę tiem didiesiam pokyčiam, kurie ateis 2025-ais, 6-aisiais, ypatingai visom didžiosiam įmonėm ir paskui kiekvienai industrijai atskirai. Ne tik, kad tvarumas apsimoka iš tos sutaupimo kaštų perspektyvos, bet taip pat ir iš naujų galimybių, naujų idėjų ir naujų rinkų patekimo į naujas rinkas. Tai todėl aš ir sakau, kad visos įmonės turėtų būti tvarios, judėti, nėra ta kelionė tokia lengva, nereikia jos irgi išsigasti, kad tai yra labai didelis perversmas, tiesiog įmonės turi palaipsniui judėti ir taip jos įgaus tą konkurencinį pranašumą ateityje. Koks yra visgi šių metų lūkestis, galbūt ateista taika, galbūt mes nugalėsime tą priešą ir galbūt mes sulauksime tos taikos, kaip Jums atrodo? Sąžingai nežinau, bet bus labai sunku. Tikslas šiems metams yra tobulėti. Kiekvieni metai yra nauja galimybė augti ir to linkiu kiekvienam Delfi skaitytojui ir žiūrovui. Mano palinkėjimas tiesiog būti labai pilietiškas. Šiems metams būtų lūkestis, kad jie būtų ramesni, kad Ukraina laimėtų ir kad žurnalistai galėtų prisiminti, kas yra agurkų sezonas ir įjungti savo fantaziją, ieškodami naujų temų ir ieškodami, kas gali patikti skaitytojui. Pagaliau būtų tai ką, ne? Taip.